Laikas brangiausias turtas, kurį turime. O ką daryti senoliams, kur bėgantis laikas be kito pagalbos jau sunkiai pakeliamas. Šį kartą pas maltiečių globojamus senolius kartu vyksta vienuolis brolis Dismas. Jis buvęs tauragiškis, maltiečių savanoris. Kai svečiuojasi gimtinėje, visada neša maltiečių sriubą ir duona tiems, labą dieną. Kam labiausiai to reikia? Vieno gyvena. Vyras miręs, vaikas miręs, brolis miręs, sesuo mirus. Nieko neturi, vienintelį vieną liką. Taip Irena kalba apie save. Bet būtent taip apie save galėtų pasakyti beveik visi senoliai, kuriuos globoja maltiečiai. Irenos pensija 400 eurų. Ji visus metus po kelias dešimtis eurų atsideda malkoms, be kurių žiemą neišgyventų. Maltiečių atvežtą sriubą ji taupo dviem dienoms. Valgo po truputį. Sriubą maltiečiai Tauragėje savo globojamiems vienišiems seneliams veža tris kartus per savaitę. Einame į kitus namus, pas onutę. Senoliai beveik 90. Gyvena viena su katinėliu. Vyrą palaidojo prieš dvejus metus. Buvusio statybininkės pensija, kaip ir prieš ją aplankytos Irenos, 400 eurų su trupučiu. Ką darys, reikia veikti? Vaikų neturi. Giminės gyvena kitame mieste. Kartais aplanko, paskambina telefonu. Dabar einame aplankyti Reginos. Vos per kambarį su vaikštine pereinanti moteris gyvena viena daugiabučio ketvirtame aukšte. Labai man sunku, juk aš turiu su tokia vaikštinė, žinot, kaip yra. Regina jau daug metų našlė, nukamuota ligų ir operacijų. Pensija 440 eurų. Pusė tų pinigų išleidžia vaistams, nes ne visi jie yra kompensuojami. Su tokia vaikštinė vaikštau, tai man ta siurbelė yra kaip kažkas. Aš pati neįsiverdu juos. Reikia atsisėsti, bulvę kokią nusiskusti, ką aš viską turiu, juk sėduom pasidaryti. Tai man ta siurbelė ir į laikraštuką atneš labai malonu. Regina džiaugiasi, kad jai padeda vyresnio amžiaus sesuo, kuri dažnai aplanko. Ir Tauragės maltiečiai. Garbė Jėzui Kristui. Be kurių, tikina, tikrai neišgyventų. Nuo širdus Reginos prisipažinimas, užteks, ačiū. Jo kol turėjo ir galėjo ir pati aukodavo. Aš kalbau sveika, aš visą laiką aukodavau, dabar jau. Tuomet jį dar nežinojo, kaip jos pačios gyvenimas pasikeis, kai nebeliks sveikatos. Netidėliokite, aukokite jau dabar. 1-4-15-10 eurų, 1-6-0-1-5 eurai. Jeigu norite paaukoti didesnę sumą arba remti reguliariai, informaciją rasite interneto puslapyje maltiečiusriuba.lt. Noriu perduoti jums nuoširdų ačiū nuo visų 3000 senolių, kuriuos šiuo metu Lietuvoje globoja maltiečiai.